Jis suvienijo partizanus. Liko tie žmonės, kurie buvo pasiruošę kovoti iki galo. Liudijo nepalaužiamą tikėjimą Lietuvos laisvę. Esminis dalykas, norint įveikti partizaninį pasipriešinimą, yra įveikti visuomenės valią. Sovietų sušaudytas, bet nepalaužtas. Partizaninis karas buvo žiauriai nuslopintas, tačiau dvasinė pergalė liko jų pusėje. Nenugalėtas laisvės kovos vadas. Pavadinamas Lietuvos prezidentu. Jonas Žemaitis. Žmonės, kurie sukūrė Lietuvą. Sekmadienį 18:30 per LRT televiziją.